Labas draugai, labas visiems, kas mane mato. Ir mes vėl čia, vis rečiau, nežinau ar dėja ar beje. Labas visiems, labas Edvinai, Mindaugai, Danieliai, Laurinai. Taip. Tomas prašo motivacijos, kol rašau CV. Naujo darbo paieškom. Nu, motivacija, manau, tikriausia tokia turėtų būti. Tokia reali. Be jo tokių, kad man pavyks. Viskas gali pavykti. Iš tikrųjų, nėra to, ko jūs negalite. Tiesiog nėra. Bet geriau pavyks tai, kas yra jums skirta, jūsų psichotipui atitinka. Ne? Ir tai, kas iš tikrųjų, sakykime, lengvai gaunasi. O pavyks gali ir tai, kas nesigauna, bet jeigu labai darysite, daug gausite, bet daug lengviau yra visgi daryti tai, kas skirta jums. Todėl Tomai ir visi tie, kas rašo ar motivacinį, rezumė, ar CV, rašykite apie tai, ką jūs galite, ką jums patinka veikti, kaip jūs būsite naudingi įmonėje. Ten tie visi tai, kad kai jūs baigit, kokią turit patirtį, tai irgi svarbu, bet dabar ko toliau, to daugiau, tai nesvarbu, neturi reikšmės. Kodėl? Nu, kokiai. Buvai geriausias darbuotojas įmonėje ir ką? Tai gal ta įmonė ten tokia. Nu, ką tai sako? Tiesiog kažkokia praeitis. Bet ką tu čia pas mane atėjęs padarysi? Vat šitas man įdomu. Okei? Okay? Todėl pradžia gera. Ačiū Tomui už klausimą. Sveiki, Virginijus, šiandien tokia tema, profesija, dabar vat žiūriu, kas parašyta. Okei, kas kažką keikės ir taip toliau, man įdomu, kaip jūs vat susitikę gyvai, ką pasakytumėt. Manau, kad jūs nelabai akis net pažiūrėtumėt, bet visgi nepergyvinkit, jūs būsite užblokuoti ir daugiau nematysite. Bet šiaip tai jūs pas mane namie atėjo, tai mano puslapis ir jūs pas mane esat. Ir niekas jums sakys nelenda, ne. Kad jūs laikinat viską iš eilės, kačiukų, šuniukus ir gėlytės, todėl tik tai, kad jūs net nemastot, ką darot, dėl atrodo, kad kažkas iššoka pas jūs Facebook'e ir atsiranda ir ką iš jį man pasako. Nu, bet, aišku, realiu būti online labai lengva. Taigi, Tomai, prašau, ačiū už ačiū. Taigi, važiuojam, turiu tik 40 minučių. Pasistengsiu atsakyti kažkiek, kad atnešti jums naudos. Taigi, jūs jungitės, matau, visgi tas įrašas bus Facebook'e, galėsite pasižiūrėti. Pirmiausia, ką noriu pasakyti, toks pasiteisinti alė, kodėl aš vat, kartais, vat, taip, vat, iš kur aš paimu tas temas? Iš kur aš, vat, jas, kodėl aš jums sugalvoju išnikėti? Aš turiu suprasti, kad aš kalbu ne todėl, kad aš tai žinau, reikia papasakoti. Aš kalbu, nes tai būna mano gyvenime, aš susiduriu, aš dirbu su žmonėmis, su įmonėm, su verslais, su tai, kas susiję, su to pasauliu. Ir aš matau tą temą, tą sferą arba tą situaciją, kuri statistiškai nerūpima. Tarkim, kokią profesiją pasirinkti, ne? Ar reikalinga profesija, tai kaip su aukštoju daryti, tai jis reikalingas ar nereikalingas, ir todėl atsirado tema laidai. Ir tema laidai ir aš apie tai kalbu. Kodėl? Nes manau, kad tai svarbu. Sekmadienį buvo tokie mokymai, uždary ir Aivar, ačiū. Ir uždary mokymai ir aš rydinį kartą įsitikinu, aš kartais padarau taip, kad pakviečiu žmonės, kurie nemokamai uždarus mokymus, kad jie užduotų man klausimus, papasakotų savo problemas arba pasakytų savo tikslus. Ir aš sekmadienį įsitikino, tai yra vakar, įsitikino 3 valandas 20 minučių buvo tokia paskaita, o tokio tipo kaip čia, tik tai, kad galėjote ateiti į eterį, užduoti man klausimą ir su manim diskutuoti. Įsitikino, kad teisinga viską darau. Mane tai, aišku, džiugina, patvirtina, kad iš tikrųjų tai, ką aš darau, yra nauda, nes būtent mano mokymai ir skirti vat, visiems jums, nes aš tą kelią nuėjau, jūs dar eisite. Ir jūs galite padaryti 100 klaidų mažiau negu aš. Ar tai verta? Be abejo. Ir jeigu aš būčiau tai žinojęs anksčiau, aš būčiau daug toliau. Nuėjęs, be abejo, daugiau pasiekęs. Bet dėja teko mokintis iš savo klaidų, pačiam viską savo užpakaliu patirti. Ir iš tikrųjų,
ta tokia nesąmoninga frazė, visiškai kvaila frazė, kad aš nieko nepakeisiu savo praeitį, viskas, kas buvo fainai, na, tai yra veidmainystė. Nu, kaip gali nepakeisti išdavysčių, problemų, nu, kas mes visi patiriam, skausmų, pergyvenimų. Taigi norėtume pakeisti, kam reikia meluoti, norėčiau pakeisti. Tai pamokos praeitos, aš nenoriu atsakyti, galbūt to suprasti, aš nenoriu iš tikrųjų to, nu, atsakyti to įgūdžio, kurį gavau, bet pripažinti, kad aš nenorėčiau būti, nežinau, ten, suprasti save, pažinti save, arba, pavyzdžiui, žinoti, ką aš dabar žinau, žinoti 18 metų ar 25, nu, tai būtų jau toks, tiesiog kvaila. Todėl reikia galvoti, ką mes kalbam, ką mes mastom, ne? Net galvoti, ką mąstyti, tai yra irgi pasirinkimas, apie ką aš galvoju, aš pasirink galiu. Gerai, gerdavo matyti buvo sekmadienį, super, tikiuosi buvote tam skaičiuje, kuris buvo gyvai, nes 150 žmonių užsiregistravo, eteryje buvo apie pusę, uždavė klausimų dar 30%, tai yra 20 klausimų, buvo ten 25 ir dar tik tai 2 žmonės atėjo į eterį. Turėjo galimybę nemokamai su manim, va taip, prantat, ateit viens ant vieno. Įsivaizduojate, koks mažas procentas daina iki galo. Visi turi daug labai pateisinimų, nes sekmadienis, vakaras, reikia pirmadienį, nu taip, bet gyvenimas nepasikeis nuo to. Jis bus lygs toks pat. Tam, kad gauti kažką, ko jūs neturite, jūs turite pradėti daryti tai, ko nedarėt. Primtamo informaciją, komunikuoti kitaip, su kitais žmonėmis, ne, gal nemiegoti, aš sėdžiu ir atsakinėjau klausimus iki 12 nakties, o kažkas sako, man per vėlų. Taip pasaulis išgrynina, kas yra kas. Ok, toks įvadas ir, gerai, tai parašyta, noriu uždirbti greit, nepavyks. Gerai, čia geras. Dabar, ar gali nepavykti užsidirbti greit? Ne, gali pavykti. Gali pavykti. Kas dabar palaukit, man Skype'as rašo. Ne, nu tu man taip, nerašykit man taip į Skype'ą. Taigi, gali pavykti išdirbti. Bet dabar klausimas tik tai nuo jūsų tų tokių vidinių vertybių, nuo jūsų tikslų. Kaip jūs norite gyventi? Jeigu jūs norite jausti nuolatinį stresą, baimę dėl ateities, nematyti savo konkrečių perspektyvų, nematyti savo tų žingsnių, kaip jūs judėsite ir, nu, uždirbsite daugiau, realizuosite save, kaip jūs gerinsite savo gyvenimą, kaip būsite stipresni, gražesni, turėsite daugiau laiko ten tiem dalykam, kurie, nu, norite skirti, ne, pradžioje galbūt nelabai galite. Jeigu to norite, tada ne, greit nepavyks uždirbti. Jeigu jums svarbu, svarbu šiandien, o, penktadienis, sekmadienis, ten, tą, ką noriu, tiesiog vat, nemastau į ateitį, nežiūriu į perspektyvą, tą dinamiką nestebiu, tai, nu, tada, aišku, jūs mane nežiūrėtumėt. Nu, tai yra, ateina kas nors pasikeikia, išsivadina, jisgi nežiūri dinamikos. Pavyzdžiui, jeigu aš kalbu kažką tai, kai jis supratė savo pageras gyvenimą, jis nemasto. Jam dabar, vat, noris jam kažko, pavyzdžiui, pasakyti blogai ir jis padarė. Tai, vat, toks žmogus nori išdirbti greit. Ir iš esmės gaila, kad tokių 99%. Tiesiog, o čia dabar, čia neįdomu. Jie gali apgauti, meloja, vidmainiauja ir taip toliau. Nu, gyvena kančioj, iš esmės kančioj. Taigi, todėl, be turėjimo aiškaus tikslo ir vizijos, kaip jūs norite gyventi ateityje, patys jūs, ką jūs norite daryti, ką jūs norite veikti, be to, neįmanoma iš vis kur nors nueiti. Bus nuolatinis stresas ir kančia. Ką tai reiškia? Nes, nusizduokite, dirbat, darbas, jūs atleido darbe. Ką jūs jaučia stresą? Bet jeigu jūs tam darbe, jūs suprantate, kas ten vyksta, kokie procesai, kokia valdyba, kokios įmonės tikslai, jūs turite aiškiai viziją, kaip paaukti karjeros laiptais, netikimybė, kad jūs paaukštins. Ne, gal man pasiseks? Ne, taigi čia yra įstatymai mane gina, neatleis, išmokės kompensaciją. Ne, ne, čia yra čia dabar. Jeigu jūs tikrai va tą matojat, jūs žinot informaciją, tada, taip, tai yra ateitis. Kodėl aš sakau, kad tarkim verslų žmonės, kurie turi savo verslus, jie yra tie, kurie keičia pasaulį, nes jis, jeigu norite suprasti, kom skiriasi žmogus, vat kada jūs tampat verslininku, kada jūs negaunot gale mėnesio atlyginimo. Tai vat visi, kas dabar nedirba, jūs esat verslininkai, nu, sakykime, kas pas tėvus negyvena. Pranat, todėl trumpai, nu, taip, greit uždirbti galima, bet gyvensit nuolatiniai kančioj. Tai yra, sugalvo marketinginį triuką, va čia uždirbo ir
O, reikia vėl sugalvoti. Reikia dar kažką padaryti. Reikia dirbti. Reikia kažką prasukti. Jeigu toks gyvenimas patinka, jokių problemų. Bet jeigu mes kalbam apie tolimą ateitį, apie kad kurti kažkokią tai vertę, tada nepavyks greitai uždirbti. Ir tai reikia suvokti. Ir žmonės labai bijo to. Jiem reikia dabar rezultato. Mes tą matome labai dažnai. Tai yra žmonės nenori sveikai maitintis, nes tai užtrunka, jie nori gert vaistus. Pavyzdžiui. Jie nenori eiti sporto klubą, eina kokią nors operaciją, pasidaro ten atsiurbę, prisiuvo ar dar kažką padaro. Tai yra va ta greita tabletė. Bet suprantama, kad tai neduoda jokios naudos. Čia dabar tai. Tas pats verslas, tas pats karjera. Ir jeigu žiūrėsite, ką aš darysiu, kai man bus 30, 40, 50, žiūrėjim, kiek metų, 60, 70, ką aš turėsiu, o nežiūrėsite kaip, man dabar bet kokį darbą. Nu bet kokį. Kam? Nu reikia pinigų. Tai va čia yra greit. Bet tai gyvenimas kančioj. Todėl nebūtinai, net nebūtinai, ne kiekvienas gali būti verslininku, nes tai yra tam tikros savybės, psichotipas. Ne kiekvienas gali daryti karjerą. Kaip ir ne kiekvienas gali būti dainininku, ten šokėjų, sportininku, ne, yra tam tikri tipai žmonių, kuriam tai gaunasi, kuriam tai lengvai, jis turi tai lavinti. Todėl mano požiūriu, mano vertybėm, pinigai greit neateina. Bet jų ateina daug daugiau, jeigu jūs turit kantrybės, jeigu jūs kūrėt kažką, nu, vertę kitiems be abejo, kažką statot, taip pat jūs formuojat ir save. Dabar perinu gyvent prie to, va, čia profesijos, o kaip sukurti vertę? Nu, tarkim, jeigu aš esu, va, dabar mokinuosi, įgaunu kažką profesiją, sakykime, ne, ir, nu, ir viskas, darysiu karjerą, bus viskas gerai, bet dėja, ne? Jūs suprantat, kad visi dirba pasaulyje. Nu, yra kas, va, nedirba, nu, aš kalbu, ten, 20 metų, va, galit nedirbti? Nu, negalit. Tai reiškia, visi dirba. Ir dirba kiekvieną dieną. Ir daug daro. Bet kodėl 1% tik tai yra milijonierių, sakykime, pasaulyje. O ten labai daug iš vis gyvena, kad, aš nežinau, kaip milijardas, matau, da gyvena mažiau, aš neprisimenu kiek, mažiau negu ten už 20 dolerių į mėnesį. Bet, nu, tiesiog didžiulis kosminis skaičių žmonių. Ir nesvarbu, kad ten galbūt pigiau, kurie gyvena, kainuoja ir taip toliau, bet jūs suprantat, kad tai yra, nu, baisu. Neturi švaraus vandens, neturi ligoninių, sakykime, ne, kur gali antibiotikų, nu ir taip toliau. Nu, tokie baisus dalykai vyksta. Taigi, imam vis tik tai mus, ne, ta, sakym, ta Europa. Tai kodėl visi, nu, dauguma turi išsilavinimą, turi profesiją, dirba nuo ryto iki vakaro, dirba 10 metų, 20, 30, 40, bet neturi ko nori. Kodėl? Ir kur tai dar veda, tai ne viskas, aš dabar tendenciją pasakysiu jums. Kur mes ateisim? Čia labai svarbu. Ir ko jaunesni žmonės dabar mane mato, to geriau tai suprasti. Aišku, reikia teisingai suprasti. Reikia to mokintis. Dabar per 40 minučių aš nepakeisiu jūsų gyvenimo. Kaip ir nepakeitėm, kaip aš mokinausi. Aš irgi taip pat galvodau, tu kažką išgirsiu tokio gudro, tu kokiu nors triuką. Jo, tokį fokusą išmoksiu, rasiu gerą nišą, rasiu gerą produktą, arba rasiu gerą moterį, gerą darbą ir taip toliau, ir bus viskas fainai. Nu, tiesiog mano gyvenimas bus sutvarkytas. Iš kur tai kyla, čia kitas klausimas, bet turite suprasti labai svarbų dalyką. Vien profesija, o nereikalinga, jinai jums nepadarys jūsų svajonių gyvenimą. Niekada. Taip, tai yra įrodymas. Nu, pasaulis, pažiūrėkite aplinkui. Paklauskite bet kokio žmogaus, ar tu gyveni tą gyvenimą svajonį, kokį nori, niekas jums nesakys, kad taip. Ir net nežiūrėsime tai pozityviai, kad ne, bet aš turiu troškimų, aš visada nepatenkiu, sėkiu daugiau. Ne, realiai. Tai kaip tu sėki daugiau 30 metų, bet vis nepasieki, vis blogai. Mašina sena, kelionės tik į ten Turkiją, ne, ir taip toliau, taip toliau. Nu, paprasti dalykai, kaip pavyzdys. Tai kas ne taip? Todėl, kad profesija yra tik tai 5% jūsų gyvenimo. Nors darbas užima be abejo, ten 80. O kas yra ne profesija? Dabar net nenoriu trolinti tos universitetos visus ir taip toliau, kad kol jūs išmoksit profesijos, jinai jau pasens. Ir jūs išėję jau kaip ir su senom žiniom. Nesugeba švietimo sistemą taip transformuotis greitai. Dabar tokie laikinis. Dabar metai tai yra tiesiog toks laikas, kad jūs galite, nu, tiesiog nerealiai.
daug ką padaryti. Tiesiog pakeis gyvenimą vis 108 laipsnių kampu per metus, 12 mėnesių. Tai yra kosmosas koks greitis. Nu, duosiu paprastą pavyzdį, kaip yra, kaip galima, kaip reikia suprasti labai tokius dalykus, kas yra 12 mėnesių. Tarkime, jeigu jūs savo pinigus dvigubinat kas mėnesį, tai yra, tarkim, ima 1000 eurų, 1000 eurų, 1000 eurų, iš visi gali surasti. Ir per mėnesį, po mėnesio, pas jūs 2. Tada jūs taip pat investuojat ir 4. Ir dabar testas jums. Kaip manote, kiek turėsit pinigų yra po metų? Iš 1000 eurų. O 1000 eurų, mėnesis 2, kitas mėnesis 4000, kitas mėnesis 8000, paskui 16, paskui 32, kiek? Niekas neatsakys. Milijoną dolerių. Nu, arba eurų. Milijoną per metus. Tik tai įsijungia blokai, mentaliniai, psichologiniai blokai, nes 1000 padvigubint, okei, galėsite. Ten 2 į 4 pavirst galėsite, 4 į 8 galėsite, ten galbūt 16, bet kai reikės visus pinigus investuoti, ne dalį, aš kai galbu apie tai, kad turi viską dvigubinį, x2, kart 2, ir kai bus 100, 200, 300, 600 tūkstančių, jau yra, ja, suprantat, kodėl reikia mokymų, kodėl, sakau, aš vat, dalinuosiu su jumis, ant kiek tai svarbu. Ir tai jūsų rankose, jūs tą galite padaryti, 100%. Jūs suprantat, kad tai realu. Taip pat grįžtam. Todėl profesija tai yra 5%. O kas kita? Kas 95? O 95 visą tai, ką aš mokinu. Nes profesija, nu ką, aš neišmokinsiu jūsų ten pilotuoti lėktuvą, arba odontologijos, nu, stomatologų, aš nepadarysiu, advokų, teisininkų. Ten, kur nu sistema, kur reikia to žinoti. Kur ten iš tikrųjų reikia. Va ten reikia tos profesijos. Tikslius, jie sakykime, tiksliukai, ne, kaip būna, va ten reikia, ne, jūs negalit sakyti, tarkim, ateinat, einat lėktuvas kristi su šeimos, su vaikais ir sako, nu, aš toks savimokslis pilotas Boeingo, ne, nors sertifikuota, taip toliau. Tos profesijos bus, bet jų vis mažėja. Automobilį patys vairuoja, kompiuteriai patys programuoja, atsiranda programos, tiesiog dabar, va, pavyzdžiui, man nereikia mano komandoj specialisto, jokio. Man nereikia. Jokio profesionalo. Nereikia. Viskas yra internete, kur aš galiu nupirkti, ką noriu. Bet kokią sistemą, programą, man nereikia nieko, jokio komandai turėti. Jūs suprantat? Kaip gavau darbą pas mane? Kokių įgūdžių reikia? Kokio? Va čia, ką aš mokinu, gyventi čia žemėje, gyventi šitam pasaulyje. Vat ko reikia. Štai ko reikia žinoti. Profesija 5%. Pas mus tą profesiją bando ištemti ir padaryti viskas, kad joje ir džiaugsma, ir pinigus, ir ten, nežinau, bet ką, viską iš ten gauti, bet neįmanoma. Gyvenimas susidaro iš daugelį dalykų. Iš jūsų kūno fiziologinio, fizinio, biologinio, iš jūsų dvasinių kūnų, ja, iš jūsų ten emocijų, energijų, ja, iš jūsų proto, logikos, toliau požiūrių, vertybių. Čia tik jūs. Jo siekių, svajonių, kaip mokat save valdyti, kontroliuoti, ant kiek jūs nu, matuojate ir einate link savo tikslo. Toliau eina aplinka, kur jūs gyvenot, kokia tai šalis, kokia tai žmonės. Ko jūs kvepuojat, ką jūs matot, užuodžiat, ką jūs valgot, ką jūs geriat. Su ko jūs bendraujat, kokia tai šeima. O čia 95. 95. Kur jūs mokino to? Pasakykit, kur mokina. Parašykit man, va dabar 150 žmonių. Parašykite, kur jūsų mokino tą, ką aš 95%. Kur yra, vat, kur? Aš gal nežinau, matot, aš gal atsilikęs. Aš tai iš Tarybų Sąjungos atėjęs, nu, senas žmogus. Kur? Gal yra universitetas ir jūs ten einat ir va ten to mokina. Parašykite, gerai? Aš pažiūrėsiu, man čia parašiu komandą. Kažką. Man reikia nepavėluoti paskaitą. Man įmėti klausimai, įmėti idėjai, tai čia aš atsakiau vakar buvo tas pats klausimas, man atrodo, čia tas pats žmogus. Okay. Ne, aš iš tikrųjų nesitrolinu. Nu, galbūt reklamuoju save, nu ką man daryti.
Jeigu aš tai, ką darau, naudoju, tikiu ir matau rezultatus, nu kaip aš galiu apie tai nekalbėti? Nu, jeigu jūs rastumėt tabletę, sakykime, kurie pagydo, nežinau, nuo vėžio, nu tai ar jūs sakytumėt, a, man, mirkit, nu jūsgi dalintumėtės. Jūs sakytumėt, wow, tai aš taip pat. Todėl aš nuoširdžiai klausiu, gal kažkas sukūrė, gal kažkas padarė. Gal kažkas padarė, vat, mokymus. Suprantat? Sakė, su ko sutapsi, toks patapsi. Nu tai. Jo, čia vat šitas geras, nes yra daug labai tokių trigerių, tu turiu įsitikinimų, tu tokių, ir jie žaloja mūsų. O yra gerų, kur iš tikrųjų. Tai va čia geras, su ko sutapsi, toks tapsi. Taip, visiškai teisingai. Tai aš matyt mokinsiu ir Lietuvoj galbūt lietuvių kalbą kalbėsiu tol, kol iš tikrųjų. Gal neišauks nauja karta, kuri supras daugiau žmonių. Tada aš manysiu, kad man nebereikia. Aš nesu tas žmogus, kuris, nežinau, neįsijungia sąžinę viduje. Kaip kai kurie vyresnio amžiaus guru ir mokytojai ir blokuoja kitus ir sako, tu per jaunas, per mažas, aš čia guru. Aš labai noriu, kad jūs perauktumėt mane. Labai, aš galėčiau daryti kitus darbus. Taip, okei. Okay. Todėl profesija, tu, kaip jūs renkatės, brangus mano jaunimas, kaip jūs renkatės, jūs tik tai 5% savo gyvenimą bandu sutvarkyti. Bet 95% jūs netvarkot. Aš nenoriu net pasakoti apie sunkumus su profesija, kad, sakau, jūs brandate, kad reikės visą laiką lavinti, keistis, jeigu jūs galvojate, įgausiu, tada vienas bus geras. Ne, nu, visą laiką. Reikės dirbti, lavintis, ten sertifikuotis, adaptuotis, taip toliau, visada. Visada. Todėl teko sukurti visus tą, ką aš sukūriau mokymus. Ir ką aš galiu pasiūlyti ateikį, tai dabar pas mane formuojasi į tokį universitetą, akademiją man čia siūlė pavadinti, bet iš esmės dabar pas mane pavirto, jeigu ją per kiek mes šią metų, jau 5 metai, aš kasmet dabar stengsiu sukurti naują kursą, kuris, vat, dar daugiau tos 25% išpildo. Faktas, kad aš negaliu 25, bet nu, aš kalbu visom tėmam. Tai dabar esminis tas toksai kursas yra kaip santykio emocijų ABC, bet vis tik tai aš manau jį sutrumpinsim, padarysim, o tas emocijas įveiks, bet aš jį vadinu vis tik tai pavadinsim į savybės ABC. Tai yra būtent va, tas asmeninis progresas. Įvaldyti savo emocijas, įveikti baimės, nepasitikėjimą, nes be to niekur nenueis. Tada antras žingsnis yra santykiai, tai yra mokėti komunikuoti, bendrauti, nebijos susipažinti, kas yra kas, moteriška energija, vyriška energija, viską aš tai pasakau savo kursuose. Ir tada trečias, tai yra verslas ABC, bet verslas ABC plačiaja prasme, tai yra šaknis, kas ir kai vyksta čia šiame gyvenime. Testai, savęs pažinimo testai, kas aš, ką aš moku, kaip būti talentus, nu, visi šitie dalykai, ko reikėjo labai man, labai anksti. Ir kai aš gavau, tai nu, sukūriau pats, išmokau, supratau, įsiaiškinau, nutikiuosi nevėlai. Ir kai mane klausia, ką man Evgenija daryti vienoje situacijoje, kitoje situacijoje, jūs užduodat klausimus, aš labai dėkingas, bet aš galiu kartuoti ir kartuoti tą patį per tą patį. Čia, kaip žinot, paklaustumėt, o kaip man išmokti vairuoti automobilį? Ir sakyčiau, tai jūs įrašyk pas mane kursus. Kaip vairuoti nu savo gyvenimą save? Sakau, okay, supratau, ateinat vėl į laidą ir vėl užduodat. Taip. Ir va čia yra narašo praktika, plus praktika, taip. Praktika, faktas. Tai čia jis nu, įeina, taip. Tai ko pingi, tai yra tik profesija turėti. Sakykime, jūs stomatologas. Nu tai jūs ten praėjot mokymus, daug mokinasi metų, labai reikalinga profesija. Kol ten dantų neaugina, net, sako, technologijos auga. Tarkai, bet vis tiek reikės tas profesijos, ne? Nu, aš taip tikiuosi, gal nereikės. Gal ateisit robotas, įlys iš matos, padarys pasakyti viskas. Kas stomatologai veiks? Ką? Nu, čia yra, kaip taksistai, galbūt nebus automobilių, kurie reikės vairuoti, patys važinės. Nebus logistikos, nes dronai skraidys. Čia yra va, šitas dalykas, jūs turite ruoštis tam. Pasaulis neateis, nepasibels ir neperspės jūs dėl krizės, dėl problemų. Jis net jūs laiško iš ankstinio jums. Jis nesakys, kad nu, krizė bus po 3 metų, 4 mėnesių ir 5 dienų. Nebus to. Tai va 95%, tai ir ką aš mokinu, kaip numatyti. Deja, būnu dažnai nu, blogas pranašas, tai yra nuspėjau, kas bus, jeigu nedarys, kaip aš sakau, nedarys, ką reikia daryti. Aišku, žmonės, kai kurie supranta, eina toliau mokintis pas mane, tęsia tai, kad tą įvaldyti.
suprasti tą gyvenimą. Kiti, aišku, kaltina, kad, kad save, kiti kitus. Todėl noriu šiandien jums pasiūlyti, iš tikrųjų, manau, kad kokia labai gera kaina mano 3 mėnesių kurso. Tai yra savygdos ABC, tas 3 mėnesių, žinote, anksčiau vadinosi iš mokykla, kur jūs komandai įdėkite nuorodą, nu, įdėkite nuorodą į modelius, ko aš mokinu. Vat pažiūrėkite, ko aš mokinu. Be to supratimo, kaip tik va, Kazimieras parašė, kad kaip pakliūti pas jūsų mokymus, mokymai vyksta online. Tai yra, jūs galite iš bet kokio pasaulio taško prisijungti ir pirmadienį, ketvirtadienį jūs 2 valandas skyrėt savijūdai. Aš pasakau, sakau, ką daryti, tai yra praktinės užduotys, jūs turite dirbti su savimi, su savo protu, pasąmonė, su savo emocijom, energijom ir tai taikyti, bendrauti, komunikuoti, duodu 12 testų, tiesiog tai yra bomba. Mes mūsų jau dabar 16 kursas, 3 mėnesių kursai. Toliau, aišku, jūs neturit laiko vakare, nu, jūs galite peržiūrėti tas video, tas yra labai patogu, kai yra online'as, nes jūs nepririšti kažkur tai važiuoti, kažkur sėdėti už solo ir taip toliau. Va dabar idėjo jums, pažiūrėkite modulius, ko aš mokinu. Tai yra visos gyvenimiškos temos ir dar daug ko jūs nežinot ir galvojat, kad to nereikia žinoti, tai būtina žinoti. Ir jokia tai ezoterika, tai yra realus gyvenimas, nu, bet aš taip pat irgi ezoterika, nes labai sunku paaiškinti. Kaip aš dabar bijau ir kaip mane tai takoja, o kaip tą baimę aš galiu sutvarkyti. Negaliu, aš bailys. Galit. Paaiškinu, kas yra kas. Ir kad pradėti gerai pavasarį, siūlau jums iš ankstinį registraciją į šį naują kursą, kuris prasidės, tai pasakysiu, kada, birželio 4 dieną. Tai yra iš ankstinį, nes ko artėjant kursui pradžiai kaina kyla, marketingas, tai dabar kaina yra 300 eurų. Jeigu jūs dviesi ateinat, aš labai mėgstu, kada jūs kooperuojatės. Kada jūs kooperuojatės, kad nu, žinot, kartu vat, norit šaunuoliai, nes aš mėgstu, kad nu, būtų bendruomenė. Nu, dabar ta savykdo bendruomenė, kur jūs esate irgi, nes jūs Facebook'o mano draugai, aš turiu prenumeratorius, aš turiu YouTube'o, jo, tai jungia 50 tūkstančių žmonių. Nu, mes didžiausia savykdos bendruomenė Lietuvoje ir po Baltijai. Nėra didesnės. Jūs būna tarp daugybės tūkstančių žmonių. Aš išduodu sertifikatus po kurso, kurie jau ir įmonių vadovai, kurie irgi mokinasi, jau žino tai ir galite drąsiai prisiekti prie savo CV. Ir tai tikrai pliusas. Ir jeigu aš tokį pamatysiu, pas mane kas nors darbinsis arba pas mano kokius draugus ir toliau, tai sako, nu, gerai, kai žmogus supranta pasaulio dėsnių, supranta save, jisai mokinasi, jis nėra tobulas, bet jo požiūris lavin save, o ne pozicija, aš viską žinau. Todėl aš jums siūlau 300 eurų kainą, jeigu jūs vienas. Jeigu jūs dviesi, tegul tai būna 500 eurų. Patikėkite, tai yra tiesiog tik tai dėl to, kad aš myliu Lietuvą, aš žinau, kai mes čia gyvename, tai yra tiesiog nemokamai. Tai, ką jūs gausite tenai, pakeisiu su gyvenimu. Nesu įgirdėjęs dar ne iš vieno žmogaus, kad būtent 3 mėnesių kursas šitas pasakytų man, kad nevertėjo. Pas mus yra pinigų gražinimo garantija. Tai yra, jūs pažiūrėjo 3 pirmas pamokos. Jeigu jūs sakot, nu, man netinka, aš nenoriu to žinoti, ką pasakoja Evgenijus, mes gražinam visus pinigus jums atgal. 100%. Jokių problemų. Dar to niekas nepaprašė. Nu, jeigu sažiningai būti, kad paprašė, tai bet ten išvykė buvo kažkur tai į kitą šalį, neturėtų laiko mokinis, kažkas į ligoninę pataikė. Nu, yra tokių niansų, būna, bet realiai nebūna. Tai va, todėl jūs nieko nerizikuojat. Gaunat geriausią kainą, gaunat žinias, kurios sudėtos, sudėliotos kaip mozaika. Tai yra šaknis jūsų gyvenimo. Jūs jau paskui sunku pajudinti. Matote, kad to užtenka? Ok, jeigu matot, kad tinka vertybės, jūs norite toliau judėti, eikite toliau santykių ABC. Tai yra ta vat, komunikacija, santykis. Aš vat, įkalbėjau savo žmoną kartu su manim vesti jos. Tai yra vyriška, moteriška energijos, kaip komunikuoti, bendrauti ir taip toliau. Tada susitvarkote komunikacijas, pradėjate suprasti, kas yra kas. Motyvacija, ne, pačiam apie save žinoti. Kaip esi kitose žmonėse atsispindi, ne, vyrams, moterims skirtas, kaip su vaikais bendrauti, kaip juos ugdyti, va šiandien tarp kitko, už 20 minučių pamoka, vaikų ugdymas, ypatumai ir taip toliau. Po to toliau, jeigu sakote, man dar daugiau, tada yra va ta toksai verslo ABC,
galima būtų pavadinti karjeros, bet nu, verslas, tai galbūt ten finansų ABC, bet sunkus rastus tinkamus pavadinimus, kad jie, bet ten yra ir apie karjerą, ir apie pinigus, ir kaip mes save blokuojam, nu, tiesiog viskas sudėta, kas, ko reikia. Ašgi, ką mokinu, taigi aš pats naudoju. Jeigu aš per ten 4 metus išaugomą didžiausią bendruomenę, kur tūkstančiai baigė mano mokymas, pas mus 10 tūkstantis auditorijos, kur peržiūrų ten virš 500 000 YouTube'o ir taip toliau, nors aš nepropaguoju pardavimus, aš nesu kažkoks blogeris, aš nesu ten selas ar dar kažkas, aš kalbu labai sudėtingom tiemom. Ir mes turim tokią mastą. Tai visgi gal aš kalbu kažką prasmingo. Todėl, welcome the club. Gerai. Geraldi rašo įsimokėtinai. Parašykite, nu, jums paskambės rytoj. Pažymės jūs, paskambės. Nu, kodėl ne? Galim ir įsimokėtinai. Jeigu jūs tikrai norit. Jeigu nėra taip, kad tikriausiai įsimokėtinai neduos. Na, jeigu tikrai norit. Taip, okei. Okay. Taip, aš taip, žinot, nu, aš labai toks paprastas. Jeigu jūs labai tikrai norite, einat, įsigijat ir mokinatės. Viskas. Į ką dar investuoti, jeigu ne į save? Į rūbus, į maistą, į save reikia investuoti. Žinokit, kuo toliau, tuo sunkiau bus rasti jums dar aukštesnio lygio žinias. Labai sunku. Aš pasiruošęs sumokėti daug tūkstančių, kad gauti kažką naudingo man. Ir tai yra sudėtinga. Tuo, kad nu, žinios, jos yra, nu, nežinau, kaip čia pasakyti, vertingiausia, netam nepasakysi. Bet tai yra turbūt vienintelis, į ką reikia investuoti. Viskas kita, nu, nu geras automobilis atneš jums gerą emociją ir ką. Geras namas, nu gerai, leis jums patogiai gyventi ir ką, bet tai nepakeis jūsų gyvenimą. Tai nepadarys jūs geresnius, santykius geresnius, neuždirbs jums pinigų, bet mes kaip nekeista, trokštame būtent šitų tokių dalykų. Jie būtini, jie privalomi, mes turim visi puikiai gyventi, mes galim, šis pasaulis leidžia mums gyventi, kaip mes norime. Bet pirmiausia, reikia mokintis. Ir čia jau tėveliai mūsų teisūs, kad vat, mokinkis ten, jo, išmoks, gauk diplomą, paskui ten spręsti, čia neįsimaivyk. Jie jaučia tą, kad mes turime suprasti šį pasaulį, tik dėja tos žinios jos labai fragmentuotos. 5%, 7%. Aš ten galbūt trolinu ten universitetus ir toliau, tiesiog kažkas žinau, kas ten yra blogai. Bet aš nesakau, kad jų nereikia, bet reikia suprasti, kad tai negalite gauti 100% to, ko jums reikia. Nu, nėra tokio net principo. Aš manau, kad aš 5 metų pastatysiu universitetą. Nu, realų mūrinį, bet man ten nebus pas mane ten jokių mokytojų, kurie stovės ir iš knygos skaitys. Nebus. Nebus, manau, kad gyvų mokytojų išvis. Bus patys geriausi mokytojai, treneriai pasaulyje. Nu, online. Taigi, gerai, dar yra paskutinė tema, kodėl aš pasirinkau būti be profesijos. Pasakysiu, ką aš turiu omeny. Turiu dar 9 minutės. Aš turiu omeny tai, kad aš pasirinku, dabar dėmesio, teisingai mane supraskite. Aš pripažįstu ir suprantu, kad nu, mano profesija tai yra savykdos treneris. Nu, reikia, aš pripažįstu tą, suprantu, kad aš dabar, va, pažiūrėjau, pasakau kaip lektorius, kaip mokytos, kaip tik norite. Tai yra profesija. Mokinu žmonės, atveriu jų sąmonę, atsakinėju klausimus, duodu sprendimus, kuriu algoritmus, kaip ką pasiekti, dirbu su verslais, su žmonėmis, su šeimomis, su daug ko. Individualiai, įvairiai. Man tai gerai gaunasi, mane tai veža, man tai patinka. Dabar kuriu tą naują projektą, kuris bus tikrai bomba. Kažkam žmonėm paprastiem, kuriems prisijungt patiks. Tie, kurie galvos, kad tie konkurentai nepatiks. Nu, bet kai visada gyvenimas gilinksmas. Bet iš esminis dalykas, ką aš noriu pasakyti apie tą profesiją, tai yra, aš atsisakiau turėti profesiją. Kodėl? Nes profesija mane riboja. Ta profesija, kaip vat, mes įsivaizduojama, jinai yra įsivaizduojama. Mes turime tos tokius supratimą apie tai. Ir jinai mane riboja. Mane jinai padaro tokių, nežinau, siauro profilio, siauro mąstymo. Aš nemėgstu ribų. Ir aš tą pakankamai sudėtingai laužiau savyje. Nes aplinka mano visi, nu, tai mama, aš kaip gimiau, mes kaip tik šiandien dar ten peržiūrėjom visus puslapius, ten dar mano istorija ir visa kita, atnaujina viską, nes keičiasi, pavirsta, sakau, iš mokykla universitetą, yra 3 klasės, o kitais metais bus 4,
pavirsiu universitetą, nuo jis į šoną, aš užsimsiu projektų, YouTube'as bus uždarytas, jūs nematysite nei laidų nieko, nes aš dirbsiu su viduje. Viduje, jeigu prisijungsite pano projektą, aš ten, aš būsiu su jumis, geriau aš atiduosiu visą energiją tiems, kurie nori, negu ten, kur mums parašo, ten durnelis ar kažką. Nu, kam man švaistyti tą energiją? Tas žinias laiką, kam duoti tiem, kas nenori? Man kartais irgi dar juokinga, kai kiti, nu, ar blogeriai, ar ką, mano draugai, jie ten ginčiasi, tas, kas jos nemėgsta, kad jos trolina. Nu, ne sekundės, ne gramo energijos neturi švaistyti tokiems žmonėms. Yra žmonės, kurie jūs myli. Vat jiems visą dėmesį skirkite. Nesipyktikit, nesiginčykit su žmonėmis, kurie vis jūs nepatinkat. Kam? Yra šimtai tūkstančių žmonių, kurie nori su jumis bendrauti. Taigi, profesija mane riboja, bet aš sunkiai iš to lipau, tai kaip man būti. Ir toks gavosi, kad aš per gyvenimą labai daug patyriau. Ir mes sakau, dabar atnaujinom, aš ten surašiau apie 30 veiklų. Nu, ką jūs Lietuvoje galite žinoti, suprasti, kad ten, sakė, kaip su kitom šalimis ir taip toliau. Bet apie 30. Ir jūs galėsite mano istoriją, nežinau, kada įdės. Nu, aš tikiuosi, šiandien naktį bus, tai rytoj galėsite paskaityti. Ir ten bus išplėsta tiesiog 30, pavyzdžiui, veiklų, kokias aš vykdžiau, kad suprastumėt, nu, kad aš suprantu, apie ką kalbu, tai yra labai platu. Ir man teko tai praeiti. Kodėl? Aš gal iš pradžių pikau, nes nu, nebuvo vienos profesijos, bet paskui supratau, kad tai mane išplėtė. Nu, tiesiog aš dabar galiu bet ką daryti. Tai esu visapusiškas žmogus, ne? Bet mes kiekvienas turim būti tokie. Nesvarbu, kad jūs profesiją turit, bet jūs turite suprasti, kaip vyksta gyvenimas. Jeigu jūs neteksite profesijos, ką jūs darysite? Jeigu jūs neteksite darbo, ką jūs darysite? Jeigu bus krizė, ką jūs darysite? Jeigu jūs paliks žmona ar vyras, ką jūs darysite? Dauguma žmonių nežino. Aš noriu žinoti. Aš noriu būti laisvas. O laisvė yra sąmoningumas. O sąmoningumas suvokimas, kas tu, ką tu gali, kur tu eini. Tokie. Ir aš labai trokštų tą perduoti jums. Tada jūs neturit baimės. Nu, nėra baimės. Nu, ko man bijoti? Aš suprantu, kas gali būti, kas gali atsitikti, kaip ką aš sudarysiu. Nu, nebelieka baimės. O baimė, nu, viena, nu, tarp kitko, per baimę ir valdomus visus. Jo, tai rusas puola, pensija ten nebus, ten bankas bankrutuos. Tiesiog mes visą laiką nuolatos bijom kažko. Blogų žinių, kažko, nežinau, bet ko. O tai yra būtent nesąmoningumas, tas nesuvokimas. Ir aš susiduriu dažnai su jaunimu, kas keista. Jaunimas turėtų būti kvailas. Nu, pasiutęs. Tiesiog, wow, darau metu toks jaunimas. Aišku, vyresnius tai gazdina. Jie norėjo ramus, kuklus, sėdi ten, bijo kiemą išeit, ramu, po priežiūrą. Bet realiai mane tai gazdina atvirkščiai. Kai jis pasiutęs, nu, tai ko tikėtis iš jaunimo. Bet kai jisai bijo, nedrįsta, neturi svajonių, tai yra liūdna. Suprantat? Ir todėl... Visą užduotys pirmiausia jums save sutvarkyti. Nu, praeiti bent jau mano mokymus. Nu, tai yra bent jau. Bent jau, bet čia aš nežinau, ar reikės ko nors po to. Nu, dėl bendro, aišku, išprasimo, gal profesinio, ten dar kažką. Tai faktas, jo, gali būti, kodėl ne. Bet iš esmės bazė šaknis aš duodu. Tiesiog niekas tai neduos tokių kontekstų. Ir aš tą labai noriu atiduoti. Nes, nu, tą laikyti savyje, tą... Tai yra, ir aš norėčiau, kad jūs perduodimat kitiem. Ir aš jūs pušinsiu, ir aš jūs versiu, ir aš jūs daužysiu galvą, kaip sakant, jo, kad jūs atiduotumėt kitiems. Žinau, sunku, žinau, patys sakote savo, kad dar mes neverti, kad mes dar negalim, bet jūs visi turite dalintis. Neversti, nekritikuoti, tiesiog todėl, kad mes visi turim išmokti čia gyventi. Ir gyvent gerai. Suprasti, kas vyksta, suprasti, kur mes einam, ką mes norim, kas mes esam. Tam reikia žinių, tam reikia mokytojų, tam reikia mentorius, kuris jūs nuves į tą save suvokimą, į tą pasaulio suvokimą. Tai vat tiesiog leiskit man būti to, kuris mokins jūs vairuoti. Vat vairuoti. Jums nereikės patiems vairuoti automobilio, daužyti, ne, gal žmonės žaloti. Nu, kaip ir gyvenime, man labai geras pavyzdys. Mes irgi žalojam žmonės, bet ne iš blogumo. Galvojam, kaip geriau. Vaikai užpyko, nebendrauja. Galvoju, kad aš ten geras vyras, pasirodo ten žmona su kaimynu, ne, ir taip toliau. Tai vat mes vairuojame savo gyvenimą, kai nemokšos. Nes niekada nesimokinom gyventi. Niekada nesimokinom žmonės suprasti. Komunikuoti, save suprasti, išgirsti. Todėl, jeigu jūs man pritarėt, pasidalinkit šią laidą. Paspauskit like. Parekomenduokite kitiems. Ir labiausia, ko aš norėčiau, kad jūs sužinotumėt, ką aš žinau. Jūs įvaldytumėt tai. Ir ten, ką aš mokinu, liks jums.
tarnaus visada jums, kaip tas pats vairuotojo pažymėjimas, kuris gaunat. Jūs visada mokėsite vairuoti. Jūs niekada nepamiršite. Jūs turėsite tos įgūdžius. Taip, galbūt, jeigu jūsų pašaukimas nebūt, nu, profesija, ne mokytojas, ne treneris, treniruos kitą žmogų, bet jūs visą tai galėsite atiduoti, jūs galėsite apsaugoti, jūs galėsite kai kuriuos savo artimus nuvežti, kaip su to automobiliu, saugiai geresnį gyvenimą. Ir to aš labai norėčiau iš jūs. Bet tam reikia gauti žinių. Todėl spaudžiat, registruojatės, ateinat, kaifuojat, laužot savo gyvenimą į tą geresnį. Ir be abejo padedat kitiems. Viskas. Ačiū, kad buvote. Šiandien tiek. Tikiuosi, daviau peno pamąstymui. Su jumis buvo Evgenijus iš mokykla. Iki.